Ką, visų pirma, aišku, noriu pasveikinti varžovus, šeimininkus, Neptūno komandą su pergalė. Pagrindinė pralošimo turbūt, priežastis buvo didelis klaidų skaičius. Daug klaidų padarėm, 21 klaidą padaryti. Tai yra daug, tai skaitau, ir tokias klaidas padarėm daug, kur patys ruošėmės tam ir kalbėjom, kad negalima tokių perdavimų duoti, kokius davėm, ypač nuo žemės perdavimai prie aktyvios gynybos, prie dinainimo, kamuolys stabdosi, mes daug tokių perdavimų į žemę, nuo žemės iškart pasiima kamuolį ir mes to pasiekoj mes dėl to ir pralošėm gal tiek klaidų daryti, norint išlošti negalima, aišku. Bet mes parodėm charakterį ir tiek kovėmis. Aš pasakysiu, Neptūnas iš pozicinio praktiškai nieko ir negalėjo padaryti. Jie daugiausiai sužaidė greitom kontratakom, transitionais, kada mes kažkiek nesuspėdavom sugrįžti, kada užsižaisdavom kamuolio atkovojimą ir jie greitai spurtuodavo. Tai va, jų pagrindinis puolimas ir buvo, kur mes tik nesuspėjom, tik padarom klaidą ir gaunam metimus. O taip mes, jeigu reikia pasakyti, gana neblogai vietose gynėmės. Ypač buvo tokie momentai, kur išvis klasiškai komanda susiginė. Ką turim daryti, aišku, dar yra daug klaidų, daug reikia daryti, dirbti gynybai, bet mes ir norim propaguoti dabar tokį greitą žaidimą su tokia gynyba. Aktyvesnė, bet matot, norint suorganizuoti gynybą, reikia greitai grįžti. Ir jeigu tu negrįžti, tu gauni metimus. Tai Klaipėda yra paranku ir jie tom šiandien naudojosi. Jie padarė žymiai mažiau klaidų, keliais kamuliais, tai turbūt daugiau ir pasimė po mūsų lentą kamuolių. Tai matai, pagrindinė priežastys, tai sakau, tai yra klaidos nedovanotinos, nes po kiekvienų tokių klaidų mes gaunam metimus. Lengvus taškus, svarbiausia, vat kas. Aš suprantu, kai padarai klaidą, dar suspėjai grįžti, apsigini, bet čia mes jau padarom man perimetro ten, kur jau praktiškai nebegali suspėti, kai jau tas pat Butkevičius laisvam stiliui bėga ir jau beveik deda iš viršaus, tai žinot. Tai mums reikia daryti tas va išvadas. Atrodo, mes ir kalbėjom, sakau, ruošėmės, jiems stengius vaikinams išaiškinti, kad negalima tokių perdavimų duoti, negalima duoti nuo žemės kamuolių, ypač bėgant nuo kamuolių žmogui atiduodant, nes kamuolys stabdosi. Bet, žinot, reikia daugiau dirbti. Bet vienintelis, sakau, kas man patiko šiandien, kad parodėm charakterį. Daug kas parodė charakterį, kad galim kautis su bet kokia komanda. Ir dirbti toliau. Treneri, atrodo, išvykus Rainui Harau, radote tikrą komandos lyderį Artūrą Ausėją. Kaip jums patiko jo žaidimas šiandien? Jis ir buvo lyderis, aš jis tik tai gal žinot, kai yra daugiau tokių lyderių, tai tie taškai pasiskirsto daugiau, žinot, daugiau atakų eini, ne ant vieno žaidėjo, daugiau ant kitų, tai suprantat. Bet šiandien jis Artūras labai jautė žaidimą, norėjo įmesti, jautė tą metimą ir jis yra geras metikas, jis yra geras žaidėjas ir mūsų komandai jis labai reikalingas, labai didelis mūsų komandos ramstis yra. Aišku, šiandien gal truko dar Stepo mūsų kapitonu, bet ateityje, man atrodo, po kelių dienų jis atsigaus ir pasijungs irgi su mumis jau. Dabar tik tai jis gali apšilimą padaryti, nes jam petys problema. Tai kad turim apsilaižyti tas traumeles ir pasistiprinti ir dirbti toliau. Greitai atvyks Trevonas Hjūzas, komanda labai simpatiškai atrodo, ar nebus blogiau, nes Hjūzas atsieja kaip individualistas, individualiai stiprus žaidėjas, bet nelabai komandinis. Čia anksčiau, kai Lietuvoje žaidė, tų perdavimų labai mažai atlikdavo, ar ne? Šiai dienai mes neturim daugiau ką pasiimti. Jeigu jūs turėtumėt, kad labai sunku tą komandinį. Mes pabandysim jį
jam įdėpti tai, kad išbiškiai suprastų, kad gal jis tada dar buvo jaunesnis, tai čia buvo prieš, skaitykit, 4-5 metai. Dabar jis yra vyresnis ir gal jis kitaip biškiai žiūri į tą visą žaidimą, nes, nes aš tikėsiu, tikiuosi to. Ne, nu iki sezono galo daro, aišku, su gal su išpirka, aš nežinau tiksliai, aš nesigilinu, man svarbiausia reikia šiai dienai gynėjai, nes mes pirmą numerį dabar vieną turim, Tomą Galecką, kuris, žinot, kuris tik tai vienas ir ką, jis aktyviai ginasi vaikas, jis stengiasi ir atakuoti, bet kiek tu gali, fiziškai negali, tiek ištraukti. Tai praktiškai mes esam priversti statyti ir antrus, ir trečius numerius į pirmą poziciją ir pas mus biškiai gaunasi toks, žinot. Nekoks kartais žaidimas, nu, kur norėtųsi, kad būtų jis geresnis, tai to supratimo kartais, bet aš galvoju vis tiek, kiekvienas žaidėjas, ypač kuris valdo kamulį, kuris moka žaisti krepšinį tokiam aukštesniam lygiui, tai jis mums reikalingas. Nežinau, aš irgi nežinau, kaip jis dabar. Norėčiau, kad jis, aišku, treneris laukia visą laiką su viltim, kad jis padės komandai. Ir mums ir labai reikia, mums skausmingas buvo išėjimas, aš galiu pasakyti, Raino išėjimas, labai skausmingas buvo komanda ir reikėjo persitvarkyti vyšį. Bet kiti atsiranda lyderiai, nebūna tų šių vietų, vis tiek, kad jas kažkas užpildo. Tai aš galvoju, jeigu ne, tai tik tai svarbiausia, kad mums reikėtų, kad turėtumėm pasikeitimą, aišku, žaidėjai. Pirmą poziciją mes galėtumėm įvairiau žaisti paprasčiausiai. Dabar mes neturim to įvairumo kartais polime, turint vieną mažiuką žaidėją. Na, rungtynės nebuvo lengvas, kaip ir matėt, dominavo polimas tiek iš mūsų pusės, tiek iš Pasvalio. Nepavyko išspręsti gynybinių užduočių, ką buvom suplanavę, ypač dengiant jų tos lyderius, kurie rezultatyviausiai dažniausiai būna. A, todėl taip klampiai ir žaidėm. Trečiam kelny pradėjom geriau gintis, biškį pakeitėm ten pick and roll gynybą, kas davė vaisių ir jų lyderis Austės, jei neklystų, trečiam kelny nepelnė ne vieno taško. Tai tiek, tai manau, kad buvo raktas į pergalę gynybą. Antroji pusėj kažkiek tai prieš tuos lyderis, nors aplamai žiūrint į rungtynės, tai nebuvo gynybinio plano rungtynės. Atvažiuoja Jerry Johnsonas. Taip. 35 metų. Ar nėra nerimo, kad bus kaip su Ewingu, kuris to, kai jau tapo vyresnis, atvyko ir nelabai jau galėjo padėti komandą? Na, bendravo mūsų vyr treneris su žaidėju. Rodos, jis yra motivuotas, pilnai sveikas, pasiruošęs, norintis žaisti. Žinom, Johnsoną iš anksčiau teko mum susidurti, kai dar abu dirbom, čia jau gal 4 metai kokie atgal Neptūne VTB lygoj, jis atstovavo Astanoj. Žinom jo galimybės, tikimės, kad jis padės mum. O apie amžių... Na, iš tikrųjų norim patyrusio žaidėjo, kuris reikalo esant galėtų valdyti komandą, sustatyti ir kontroliuoti žaidimą. Tai manom tikimės, kad jis tuo mums ir bus naudingas. Bet netrodo, kad trūksta dar vieno stiklos žmogaus po krepšinio, žinau, nes privegė kontaktinio krepšinio, gal palaisės iki centimetrų šiek tiek trūksta, ar tai nėra problema, nes pagal atkovotus kamulis, jūs dar paskutinių komandų? Na taip, yra, ta aišku, dėl atkovotų kamulių dažnai turim problemų. Sakykim, toks mūsų braižas buvo, kaip mes klijavom tą komandą, kad tiek imdami tą palacijos, norėjom turėti daugiau laisvės pulime, ypač perimetrą žaidime, būti greiti. Tai kai kuriuose rungtynėse mums tai padeda, kai kuriuose mes, aišku, turim problemų arčiau krepšio. Na, bet pakol kas, manau, susitvarkom. Treneri, kiek pasalina šią pergalę faktas, kad šiandien Lietuvos rytas pralaimėjo Kėdainiuose ir jūs kylote į trečią vietą?
Nu, mums, aišku, lentelės atžvilgių tai yra gera naujiena. Vieną laiptelių būsim aukščiau. Neaišku, kiek, aišku. Bet tai čia sezonas ilgas dar. Dar čia, manau, bus daug visokių netikėtumų. O Kėdainiai, manau, gera komanda. Su geru treneriu teko dirbti pernais met kartu. Tai manau, kad jie dar tų staigmenų pateiks ne vieną. Su kuo geriausiai dirbti? Su Cvirka, Šernium, Maksvyčiu? Provokuojantis klausimas, su visais labai gerai.